Labas vakaras. Dėkui, dėkui abiejų komandų sirgaliams. Smagu žaisti sausakimšoje Kėdainių arenoje. Suprantam, kad daug kas ateina pasižiūrėti Žalgirio, bet mums smagu. O per rungtynės tai trečias kelinys. Nu, mes labai paleidom ir jau paskui. Buvo tam tikrų momentų, net tikrai buvo gėda ir labai atsiprašau žiūrovų, nes tikrai galėjom, nesakau, kad ten labai priešintis, bet sukovot geriau. Taip pasakysiu, pirmiausia yra tam tikrų momentų, kur likom nepatenkinti, bet ką padarysi, suprantam, kam pralošėm, tik tai norėjom geriau sukovot. Suprantu, kad ta informacija galbūt nėra ta, kurią būtinai jūs norit pasidalinti, bet manau, jog daugumai Lietuvos krepšinio gerbėjų šiuo metu labai įdomu, kokia yra Arturo Žagaro būklė ir kada galima tikėtis jo sugrįžimo. Net ir norėdamas atsakyti, aš jums negaliu atsakyti, čia labai priklauso nuo gyjimo. Jis turi raumens traumą, gavo žaidžiant už Latvijos rinktinę, gavo traumą ir yra įplyšęs raumuo, o kiek jis gys. Gali būti 2, 3, 4 savaitės, gali būti ir 8. Tai dėja nieko, čia nuo gyjimo tik priklauso, visai atliks visas įmanomas procedūras, bandys, bet kaip sakau, čia jau kūnas kaip reaguos. Treneri, matau visos šlapės, suprakaitavęs, ar nepavargsta duotis prie aikštelės, ant teisėjų, ant žaidėjų, rėkti? Ne, nepavargsta mūsų toks darbas, emocija, krepšinis yra emocija, taip tos emocijos kartais paima viršų ir ypač kas liečia su teisėjais, tai gavau ir šiandieną tą techninę pražangą, bet šiltą salį buvo daug žmonių dėl to. Treneri, kokio žaidėjo dabar ieškote vietoj Arturo Žagaro, koks jums imponuotų šiuo metu ir ar įmanoma gauti tinkamą pakaitą šiam gynėjui? Manau, kad tinkamą, tokio kaip Arturas mes negausim ne dėl to, kad jų nėra, bet dėl to, kad jų nėra laisvų. Ir dabar yra sezono pabaiga, tai nėra tas, netgi kaip sakau, tai nėra tas langas, kur dar vyko tų tokių komandų, žaidėjų rotacijų iš komandos į komandą. Tai dabar ta jaučiasi tokia stagnacija. Bet pirmiausia, mes ieškom tikrai to, nebūtinai vadovaujančio, bet to pirmo numerio, kuris laikytų gijas. Ar tai pats galėtų sukurti savo, ar sukurti komandos draugam. Mes suprantam, kad Marius jisai yra kombinis gynėjas, daugiau geriau jaučiasi atakuojančių gynėjo pozicijai. Titui dar yra sunku perėjusi tą aukštesnį lygį, tai mums reikia to šiek tiek smegenų pirmoj pozicijai, turiu omeny, kad to sustatymo žaidimo. Prie ko galima prikipti šiandien, tai du dalykai, tai antras kilinys, kurio nekontroliavom, įsivėlėm į chaosą, tiek pulime, tiek gynybo ir atkovoti kamuoliai, pulime atkovoti kamuoliai. Kur paėmė 17, tai labai didelis skaičius, tai šitos dalykus norėtųsi būtų geriau pataisyti, o visa kita pavyko, na, kai sumetėm tritaškius, atsirišo rankos ir polimas labai gražiai atrodė, taip kad sveikinu žalgiriečius su pergale ir žiūrim kitą savaitę. Kiek svarbu psichologiškai buvo mažiau žaidžiantiems krepšininkams šiandieną gauti minučių, pamatyti tuos taiklius savo pačių metimus ir kiek tai išsikėlėte savo kaip tikslą prieš rungtynes? Labiau kėlėm tikslą, kad kuo mažiau taškų praleisti, tai antram kėlinito tikslo neįvykdėm. O šiaip mums visiems patiems dabar, kai toks sunkus tvarkaraštis, kai tokios įtemptos rungtynės. Na ir po paskutinių rungtynių atrodė treniravomės neblogai, bet nepavyko to perkelti rungtynės, taip kad tiek mažai, tiek daugiau žaidžiantiems šiandien buvo, kaip sakant, saldainis toks sielai ir sužaidėm geras rungtynės, dabar belieka raukti kitų. Treneri, šiandien jūsų komanda tritaškius metė 53% taiklumu, stebino tokie skaičiai? Metėm turbūt aukščiau savo vidurkio. Aišku, mes norėtumėm, kad taip visada mestumėm, bet taip nebus, bet susikūrim gana neblogas progas ir imėtum. Achille Polonara trečiam kelnie po minutės per trukėlės pamiršo, kad žaisti reikia. Ar atsipalaidavęs Achille, ar nesakėt, kad reikia pasirodyti aikštelėje? Čia reikia paklausti Rolando Smito, kodėl jis pakeitė du. Ir Lauryną Birutį ir Achille, na, tiksliai nežinau tos situacijos, kodėl Achille atsidūrė ant suolo.